Blood Party. Ir šiandien žaidžiu ne vienas, o su Grandu. Sveiki visi. Čia dar kartą. Pirmas kartas nelabai paėjo. Nu jo. Tikiuosi dabar nenukrysiu. O tik pasakiau, karočiai, kad pirmą vietą bent užimti iš karto, karočiai, nes nukritau. Čia būna tokį bairų. Nu, bet vapšiai ten tokias pačias valvas buvo. Nu, aš pas nesuprantu. Nu, aš irgi nesupratau, kaip karočiai ten nukritom. Vovo, dabar yra. Rūdų. Ir vėl tas pats karočiai nukritom. Nukritai? Jo, ten tokie Eits. Patys blokai. Aš dar gyvas. Ar kartą. Tikiuosi šitą kartą laimės. Reikia tikėtis. Dabar reikia žiūrėti gerai žiūrėti į spalvas. Kada aš nelaimėsiu, tai čia jau 100%. Na, aš irgi taip galvoju, nes kiek kartų jau sulošėm. Kažkas nušokt. Žia, čia tiek dabar. O, rūda ir vėl. Jo, dabar aš ant tos spalvos. Dėl viso pikto ant dviejų, kurio čia atistojau. Na, šitai žiauriai buvo. O, iš karto radau. Jo. O tu kur? Čia, šalia. Ai, nu, va, matau tą, karočiai, kitą pusę žiūrėjau. Čia visi žiūri, krenta, bet no. Dar kažkaip išstojim. Čia žiūri pointus, ane, duoda kažkoks čia taškas. Jo, kažką tokio duoda. Net nežinau, vienas karočiai ten stoja. Čia žiūrėk, kai kiekvieną kartą, ne, kai atsiranda blokai, tai vis sunkiau kažkas būna, ne? Jo, dabar buvo pala 5 sekundės. Dabar, man rodos, po šito 4.5 bus, jo. Ir taip, karočiai, kol visi nukrys. Svarbiausia, bent trečią vietą užimti. Trečią vietą čia jau yra, tipo, normalu. Jau, tipo, reakcija ir balansuoti. Jo. Eik, tu namas, jaučiu pozną man. Ne. Neradau. Ką čia per nesąmonę? Aš neįsivaizduoju. Gal aš daltoniku tapau. Kartą. Tikiuosi. Mes laimėsim. Jau kelintą kartą kartoju, bet aš vis tikiu. Svarbiausia yra. Mos, karočia, aš jau. Tikiuosi šitą spalvą. Ačiū dievui. Vėl nueik, namas, ačiū dievui. Galvau, tu jau nukritai. Ne, bet jau šitą buvo kris. Ne, čia šitą spalvą. Eik tu savo. Po to kartą, kai ten karočia iš karto nukritom, aš jau bijojom kiekvieną bloką stovės. Eik savo žalia, kur žalia? Nespėsiu. Eina savo per plauką, jau žiūriu į sekundės ir šoku. Kažkaip čia block party pasunkino, man rodo, šitą žaidimą. Ant vieno bloko savo. Aš irgi. Bet pasunkino, man rodo, rimtai. Tau taip netrodo? Gali būt. Nes arba tiesiog aš žlybą sapau. Nu. Daltonikų, karočiu. Nu. O šitą. Nu. Čia jau easy buvo. Nu, čia tai tikrai. Bet tu ai pamatysi. O dabar va tokis. Nu ir ką, žinau. Ai, čia. Ne, čia tokio. Ką, žinau, vienas valvo tik buvo. Laikau, aš spaudžiu tą šiaip mygtuką, kad nenugris, karai. Nu, čia reikia į tolį iš karto žiūrėti ir žiūrėti inventorio. Ar ten matosi ten tolį ten blokas bent. O, matau. Per viduriuką. Nu, tikiuosi šitas. Blin. Buvau ant to bloko ir vis tiek nukritau, karočiai, nes aš sugebėjau nepastebėti ir toliau nubėgau. Botas. Pro langą žiūrint. Nu, kol kas mes 11 likom. Nu, tikiuosi bent užimti. Eik, tu savo, kaip aš taip sugebėjau. Tai palauk, aš čia greitą žaisiu jau. O, nice. Ir aš nukritau. Ir neaž vienas. Jo, 4 likom. Einas. Kartelė. Eina namas, o ta fuck, aš jau taip motyvacijos nevedu. Atrodo, va paimsiu nukrist. Jo. Maniau, kiekvienas blokas buvo įsidaręs. Nu. Vapšiai. Oi, aš garsus įjungęs. Taip, koks skirtumas. O, nice. Va, man šito tai tik, va tie, toj kur visi nusipysim. Ne šitas blokas bus, o ne šia šitas. Čia jau baisu daras. Ant kiekvieno bloko, kuo daugiau, to daugiau baisu. Nu, o čia tai easy. Čia jau karočiai galiu atskirti. Jo, o tokie ryškesnė blokai, jis nebėjo. Nu, šitas irgi. Bet kaip... Kalbėsim iki sekundės kaip nors. Nu, aš pamenu, pas man buvau karočiai dėjęs iki 1 sekundės. Tai ten iš karto karočiai. Pamatysi bloką,
tamsesnis bus. Arba ne, aš nežinau. Aš per du stovau tiesiog. O tu? Aš gyvas, daugiau nieko nėra. Nežinau ką. Aš tai žiūriu, karočiai, ta ir ta panaši galvoja. Ai, tiek to, per du stovau visi dėl to. Būtų gerai, kad žmonių kažkaip nerodė. Nors ne, tie... Šviesesnis ar tamsesnis? Šviesesnis. Na, čia tik vienas toks ir buvo, man pradas. O, 4 sekundės jau liko. Nu, o, nice. O, yra toks. Pačiam centre, visas apie. Jo, aš irgi. Bet blemba, niekas nenori kristi. Čia blogai. Davai, baltas dabar kokį tokį. O, aš iš karto, vidryje yra. O, blemba, būčiau jaučiu neradęs. Nu. 3 ir 5 sekundės. Ha. O, blogai. A, čia jis. O, radau. Aš tau sakau, tai kai bus 2 sekundės, tik spėsi apsisukti, o karočiai supranti, kad tu krenti. Eik, tu namas, ai, radau. Eina savo. Čia dabar 3 sekundės bus. Eina savo, dabar tai bus žiaura. Ne, posna, ai, radau. Op. Žiūrė, 9 liko, prikini, ant 2 sekundžių. Tai tipo, čia rėra, ne? Tai tipo, retai tokie fruktai. Radau. Oi, žiūrė, ir visi nukrito, vienas laimėtojas iš karto. Reili. Ta kartelė. Įdomu, koks čia blokas bus. O, nice, aš iš karto ant to bloko stoviu. Ačiū Dievui. Blamba, aš jau galvau, kad aš nukritau. Aš galvau, kad tu nukritai jau. O, tamsiai žalis. Eiksa, čia dar jis, žinai, pradžiai. Nu. O, žiūrėj, iš karto jis nukrito. O, dar vienas. Šviesiai. Easy. Turi kažkas nukristi. Bet ne. Čia, kad nukristi, čia reikia dėl to nekau būti. Kad jau tokią spalvą nepamatyti. O, prikin, dabar per šitą, karočiai, kažkas nusivystų. Čia tai žiauri būtų. Čia tiesiog, dėl to nekau reikia būti. O žiūrėj, aš karočiai magiją paėmiu, ender perlą turiu. Taip, jeigu labai blogai. Jo. Nespėjau. O aš ender perlą mėčiau. Bet nežinau, ką jis vapšė padėjo. Nu, davai. Kartelį, jo. Jau geriau žiūrovams nežinot, kelintą kartą mes čia žaidžiam. Perfilmuota buvo gal 10 kartų. Ir visi nukrentam. Ne. Žiūrėjo, ir visi karočiai įsilaiko ant tokių, ant tokių tai kurvo visi įsilaiko. Bet ant easy kokią tai nesugeba. Čia raudonas. Žiūrėjo, ir vis tiek nukristas, ne? Nu, kol kas jau krito. Oi. Op, oranžinis. Easy. Nu, jo. Čia kaip pamenu šokinėjau, kai nusikasau vieną kartą. Irgi, aš vakar. Nu. Nu, aš tik pasišytas, nu čia kito nėra. Žiūrėk, kažkas nukris. Nu bus kaip praeit, nu bus kai tą kartą, karočiai. 2 sekundės ir visi nukrisim tiesiog. Nu čia dabar gal tokia easy. Nu. O tai. Jo, bet sekundės tai karočiai mažėja ir mažėja. Ir vėliau bus sum. O toliau to baisau. Nu. Šviesus. O. Op, užiūrėkai nukrito daug. Iš 14 iš karto 8, nice. Lygi, o? Jo, aš irgi radau. Easy. Jo, šitai easy buvo. Taip. Koks dabar įdomu blokas bus? O, vidriukas. Bet kai lieka 1 sekundė ir iš karto ant vidriuko, tai čia faina yra. Bet kai tau lieka sekundė ir tau karočiai reikia bėgti 3 sekundės, tai čia ne faina. Nu, jis vėl žiūrėtum yra. Jo. Nukrito vienas. O, jo, 7 litmų, čia jau gerai. 3 ir 5 sekundės, ojejej. O, vėl vidriukį. Nežinė šitą. Gyvas? Ne. Aš gyvas. O tu?